Labą dieną. Labą dieną, Adelė. O mes tiesi? Kol kas nematau. Kol kas nematau. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vakar ir šiandien mane užtikrino naujokienė, kad dalyvaus. Tik o sakė, Indrė? Indrė jinai pirmadienį pasakė, kad į Vilnių išvažiuoja kažkokie reikalai, tai suprantu, kad jinai nepakeitė savo nuostatos, bet jo, jie sakė tik tai, kad jinai neatsidarys ekrano, bet aš nematau. Ne, neprisijungęs. Labdiena. Atsirado problemos dėl transliacijos. Kol kas negalim paleisti pačios transliacijos. Tai čia laiko, kiek klausimų laiko? Labai sunku pasakyti, va dabar mes visi sėdim, bandom pasijungti. Šiaip aš paleidusiu su įrašymą, blogiausio atveju, tai vėliau paleidėsime į puslapį įrašymą, tą, ką įrašysim. Dabar labai atsiprašau, minutę pavėlavau, čia atėjau ukrainietį kompiuterį atsiimti, tai įdaviau. Ir... Aišku, gerai viskas tos pat. Tai ką mes darom tada, Sandra, Laura? Aš sakau, galima daryti viską ir paskui mes tą, ką įrašėm, viską įkelsim į mūsų internetinį puslapį. Tai matysis viskas. Gerai, tai kaip komiteto narė, ar nieko prieš, jeigu tokia forma bus? Adelė. Apie ką čia? Atsiprašau, neišgirdau pradžios. Laura, šiuo metu negalime paleisti transliacijos. Yra techninės problemos ir mes dabar bandom tai sutvarkyti. Gerai, štai visai gerai, kaip padarysim taip gerai. Tai tada įrašą paskui reikelsim tada iš karto. Gerai. Gerai. Suprantu, kad neprieštarauja. Tai dar kartą labą dieną kontrolės komiteto nariai, labą dieną direktoriau, labą dieną mūsų kontrolierė. Tavo administracijos dar yra vienas kitas darbuotojas. Tai šiandien turime eilinį kontrolės komiteto posėdį. Darbotvarkiai matėt yra 4 klausimai. Ar yra kažkokių tai pasiūlymų, galbūt kažką reikėtų papildyti dėl darbotvarkės? Nėra. Suprantu, kad nieko, tai gal bendrų sutarimų turbūt, taip, tinka? Taip. Gerai, ačiū. Tai ką, tada ir pradedam. Reiškia, tas pirmas klausimas dėl pritarimo Kėdainių rajono savivaldybės, kontrolės ir audito tarnybos 21 metų veiklos ataskaitą. Aš turiu tokį klausimą kontrolės komiteto nariam. Mes kituose komitetuose iš tiesų Zitą išklausėm visi. Ar mums reikia dar kartą išklausyti, ar mes, jeigu turim kažkokių papildomų klausimų, užduodam, o jeigu neturim, tai siūlyčiau iš tiesų perėti prie balsavimo, nes nu, visi mes girdėjom, aš suprantu, kad visi dalyvavom savo komitetuose. Kaip galvojate? Galiu pasakyti, kad neturiu, dalyvavom, išklausėm, į klausimus visus atsakė ir pritarėme. Pritariu konkrečiai. Adelė. Negirdim. Taip, ataskaita aš pritariu, bet norėčiau tik tai pasisakyti. Gerai. Tai aš ir taip, aišku, balsavimas turės būti ir pasisakymai, manau, galimi. Žinoma, jokių problemų. Aš dabar tik tai klausiu, ar reikia... Tad nereikia šitos visos...
Gerai, tai aš irgi neturiu jokių klausimų, tai ir kažkaip pasisakyti, kažkaip turėsime vis tiek tokią suformuluoti tokią išvadą, aš suprantu, kaip mūsų komitetas, Zita, ar teisingai, aš sakau. Jo. Taip, tai, komitetas turėtų pasakyti, ar pritarė, ar ne? Jo, tai, no, tai gerai, Adelė, tada prašom, jūs norėjot pasisakyti. Aš jeigu apie darbą kontrolierės, visokių niuansų pastebėjau. Kartais pritrūko to ryštingumo atliekant tam tikrus patikrinimus, tokio mėtymosi. Ir man asmeniškai, gal mano nuomenė, labai nepatiko dėl muziejaus patikrinimo. Tada buvo neišklausyta antroji pusė ir visi kaltinimai ant buhalterės. Sakyčiau, neišbaigtas toks tyrimas ir paleistas į viešumą ir, žodžiu, nepatiko. Kartais reikia galbūt ryštingiau arba ilgai tasami su ta Skongalio gatve irgi vieną kartą lyg tai toks pasakymas, ale kitoks, kad būti tos konkretesnės, tokias išvados, tvirčiau pasakymas, kad būti norėtųsi. Tai va, kas liečia ataskaitą, o šiaip tai norėčiau dar paklausti prie daikto Zitos dabar, kada nuo kovo pirmo atsiranda savivaldybėje naujas etatas, dėl nauja pareigybė, kuris skamba korupcijai, žmogus bus atsakingas už korupcijai atsparios aplinkos kūrimą. Ar čia jūsų skyriui konkrečiai priklausys ta žmogus? Ne? Ne. O tiesiogiai administracijos direktoriui, jeigu pamenat, praeitam tarybos posėdėje struktūrą tikslinom ir tiesiogiai, kaip savivaldybės gydytoja, kaip civilinės saugos specialistas, tiesiogiai administracijos direktoriui. Čia tokie reikalavimai jau yra iš vyriausybės ir tokius etatus turi turėti kiekviena savivaldybės administracija. Privaloma. Taip. Ir jau pas mus jis yra paskelbtas konkursas. Taip. Konkursas paskelbtas, tik tai dabar nepasakysiu jums, kurią kada ten, bet paskelbtas viešai yra. Nu, aš tiek ir norėjau paklausti. Gerai, ačiū. Daugiau dar, Jolės, supratau, kad neturi ką klausti, aš irgi tada turim balsuoti mes, ar pritarėm. Tai dar biškai pasakyti galiu. Nu, pasakyk, kad jeigu jau taip. Tai pasakysiu, va čia dabar Adelė. Aš labai dėkuoju, kad jūs pasakot savo nuomonę, kaip jum atrodė tas visi tie mūsų darbai ir panašiai, pačios mano elgesys arba ten pristatymas medžiagos, čia tikrai labai geros pastabos, nes kitą kartą tu nejunti, kaip tu ten pristatai, bet dabar jeigu kas liečia dėl muziejaus, mes tikrai viskas buvo kalbėta, pati buhalterė jau mūsų audito pradžios, kad tik prasidėjo mūsų auditas, jinai iš karto išėjo iš darbo. Tai vienas dalykas, toliau mes kvietėmės ją ne vieną kartą kalbėtis mūsų tarnyboje audito atlikimo metu. Jinai nesirodė, jinai nebendravo su mumis. Jūs suprantat, kaip yra atgavusi. Bet mes tai radome visą tai, mano darbuotojai tikrai išmano darbą ir tikrai rado tuos dalykus, kuriuos mes surašyme ir pastebėjome. Tai kaip dar kitaip? Aš nežinau, žinokit, gal čia kiekvienas, aišku, save gintų, gal ir aš save ginčiau, kad jūs mane nesupratot, panašiai, bet datiau. Dabar dėl to ryštingumo, sakykime, dėl Skongalio gatvės, ten tos, kur buvo Skongalio gatvėje, čia tas nuomata viso to. Gal čia per daug ilgai užsitėsi, bet man atrodo, kad mes teisingai viską pasakėme ir tas visas sujudinimas, dabar visi darbai viskas vyksta ir nuo to vat, atveju, kada mes suradom tą Skongalių gatvę, tai dabar, kur pas mus yra nuomos ir kur yra viskas savalaikiai nuskaičiuojama ir net delspinigiai skaičiuojama ir dabar karts nuo kartų patys mes jaučiame arba ten kur nors kas būna, net ir pasidomim, kur ten kaip yra, sakykime, kad net ir audito nedarydami, mes pasižiūrime, ar ten jau atliekami tokie ir tokie darbai, nes visa šitą teisę mes turime. Gal tik taip atrodė, kad čia per daug ilgai užsitėsi, kad dėl to, kad buhalterija normaliai nesuskaičiavo iki galo, juk vis tiek jūs reikalavot, kad jie viską suskaičiuotų taip, kaip reikia, o po to jau rezultatas pasiektas, viskas susimokėta,
apmokėta, nu, šiuo metu viskas ten jau yra normaliai. Tikrai įsiskolinimai visi padengti. Ačiū. Ar dar norit kažkas paklausti, pasisakyti iš komiteto narių? Matau, kad ne. Tai tada balsuojam, tai padėlę. Nu, aš susilaikysiu. Neaišku. Nijolė? Už. Aš irgi už, tai mes galim teikti išvadą, kad reiškia pritarėm Zitos Valiauskienės, reiškia metinį ataskaitą mūsų kontrolės tarnybos vadovai. Ačiū. Tada judam toliau. Judam toliau. Antras klausimas – viešųjų pirkimų prevencija pirmo ketvirčio. Taip. Reiškia, toks kaip patikrinimas, tai Zita, prašom. Viešųjų pirkimų prevenciniai, tai mes dabar tarnybą pasitarėme ir kadangi kas ketvirtį mes jums turėsime duoti tokią informaciją, tai sugalvojame tokią ir jūs ten jau gavote tokį dokumentą kaip lentelę. Ir jinai bus tokia kaip testina. Aišku, už kiekvieną ketvirtį mes jums atiduosime, paskui galę metų bendrąją tokį didįjį darbą, duosim visą apibendrinamąjį, kaip atrodo visų keturių ketvirčių. Bet čia dabar, pirmojo ketvirčio, matote, kad yra mūsų pateikti patikrinimai prevenciniai, viešiai pirkimai. Kadangi vyksta didelis konkurencijos tarp visų savivaldybių papuošti savo miestus, tai mums kilo toks noras pasižiūrėti, o tai kiek pinigų išleido mūsų savivaldybė, puošdami kalėdinės tas visas girliandas, tos visus kalėdinę eglutę, dekoracijas, va čia kur buvo, tuos kur. Ir mes apie 30 tūkstančių mes matome, kad mažos vertės neskelbimos apklausos vyko tas pirkimas įvykdytas ir kalėdinės eglutės pirkimas šviečiančių iš iškabų, dekoracijų, kalėdinių nykštukų nuoma, kalėdinis eglutė su papuošimu. Tai ir 5 tokie pirkimai buvo, jums pateikėme atskirai, kad jūs žinotumėt, koks būdas, koks tiekėjas, iš kur pirko, kada ta sutartis pasirašyta ir kokia suma, kas buvo numatyta ir už kokią sumą jie nupirko. Pat jums viską pateikėme taip išsamiau. Kada patikrinome visas sutartis, visus dokumentus pirkimu, mes, aišku, pažeidimų mes neradome, ten visi dokumentai, viskas ir visos užpildyti, pažymos ir viskas, kas priklauso. Bet bendram jums pateikim bendram matymui, kaip atrodo ta padėtis dėl pasipuošimų kalėdinių. Toliau į antrąją dalį mes įdėjom tą didįjį patikrinimą, nes ten visą savaitę mes labai daug dirbome dėl vaizdo stebėjimo šitos kameros, kur paskui kamerų įrengimo ir šitas, kur 500 tūkstančių pirkimas, tai yra atviras konkursas vykdytas per centrinę valdymų CPV tą informacinę sistemą ir mes matom, kada sutartis pasirašyta ir kas tas tiekėjas, kuris dabar tą mūsų paslaugą įvykdys. O visi tie, ta informacija aš jums tada teikiau ir per tarybą. Tai va, mes šį ketvirtį, sakykime, taip tokius darbus, dėl viešųjų pirkimų šitokius darbus atlikome. Gerai, ačiū. Ar turit klausimų? Adelė, Nijolė? Turėčiau gal klausimų dėl viešųjų pirkimų, dėl gėlynų rengimo, apželdymo ir priežiūros paslaugų. Taip jau. Tai bus atskiras klausimas. Atskiras klausimas, o tai ne prie tų pačių? Ne, tai čia dabar čia grinai mūsų, ką mes patikrinome. O gėlynai ir gėlynų išsami patikrinimai mes jau gal į kitą ketvirtį padarysime, jums pateiksime. Gerai. Kas liečia mūsų tarnybą. Tai dabar dėl šitų, ką pasakė, dėl 5, reiškia, punktų mažos vertės pirkimo organizavimo ir dėl kamerų. Aš norėčiau paklausti, ar galima? Norėčiau klausti. Taip, taip. Tai dabar, tarkime, būtų labai įdomu, va, tarkim, kai čia parašyta tiekėjai surašyti vienerių metų bėgyje, bet būtų labai įdomu kalėdų eglutės, pavyzdžiui, puošimas miesto seniūnyje čia organizuoja, kaip suprantu, kiek metų tiekėjai keičiasi, ar visą laiką tas tie patys tiekėjai teikia tas? Keičiasi. Mačiau, nesimato, tai nežinau. Ne, tai suprantat, kaip yra, mes dabar, jums dabar tiekėjai pateikti pagal šitą sutartį.
Ir mes to neakcentavom, ar tas teikėjas jau kitas negu praeitais metais. Aš per tris metus pasikeitė. Jo, nes jeigu kas, mes galėsim, jeigu dabar toks klausimas, mes kitą kartą galėsiu aš pasiruošti, kad žinotumėt, jeigu, sakykime, būtų kažkas panašaus, jeigu, sakykime, tokia pati paslauga ar darbas, kas praeitais metais atliko, jeigu jau tai būtų toks, tikrintumėm, kurį ketvirtį. O čia dabar buvo naujai, nes matėt, kad ir miestas buvo naujai. Gerai, gerai, supratom šitą klausimą. Dabar aš dar noriu paklausti dėl tie dabar va, penki, reiškia, pirkimai mažos vertės, reiškia, buvo. Jie čia tiek ir buvo pirmam ketvirtį, ar jūs čia tik tai juos atsirinkot? Ne, tai čia buvo tik tai šitos srities, dėl kalėdų. O kiek iš viso per šitą pirmą ketvirtį vat, mažos vertės neskelbiamų reiškia? Vat, aš žinokit, nepasižiūrėjau, neakcentavau šitą dalyką. Dabar nepasižiūrėjau dabar, kiek iš viso per pirmą ketvirtį mažos vertės padarė tų pirkimų iš viso, jeigu įmant apskritai. Neakcentavau. Aš pabočiau, kad gal kontrolės komiteto nariai irgi pritars, kad mes turim matyti iš tiesų, kiek iš viso. Gerai, tai mes kitą kartą galėsim bendrą, sakykime, už ketvirtį ir ten, sakykime, jeigu bus kitas ketvirtis, tai bus už pusmetį, jau kaip atrodo, kokia padėtis, kokiu pirkimu padarėm. Gerai, galėsim tą surašyti. Dabar žiūrėkit, man truputį va, taip kažkaip tai įdomiai. Reiškia, tos sumos, va, kurios yra tos didesnės, ne, jos yra numatytos tos iki 12 tūkstančių, kur leidžiama, reiškia, šitą, pagal šitą, reiškia, būdą, reiškia, įsigyti paslaugą arba ten prekę. Taip. Taip. Nu, man truputį taip įdomiai atrodo, sakysim, stambiausia galbūt suma, tai kalėdinės eglutės su papuošimu nuoma. 12 ir nykštukai. Ir atskirai nykštukai. Tai, o reiškia, laimėjo 11 979. Ir man užlaikimo klausimą. Jo, čia vienintelė čia buvo. Ant tiek parašytas. Nieko nesimato, čia daug klausimų iš to gali kilti. Tai aš galvočiau, Zita, iš ties, man asmeniškai, va, tai matau, Nijoliai, neužtenka, turbūt ir Adėliai, neužtenka tokios informacijos. Tai dabar pasakykime taip, tai jeigu jums reikia, tai ką mes dabar dar turim, tada jums pilna informacija tada teikti. Tai žiūrėkit, Zita, tai pirmiausia, tai va, ir turėjo būti visi, reiškia, šituo būdu atlikti pirkimai, paslaugų ar prekių, va, pagal šitą būdą. Tada daugiau matytųsi, ar čia yra iki tų 12 tūkstančių ir daugiau datemta kitų dalykų. Nes, nu, atvirai sakant, tegul būtų numatę 12 100 ir ten kitą formą taikę pirkimo, būtų atviras, būtų dalyvavę daugiau galbūt, reiškia, tos paslaugų. Atvira nebus, nes 15 tik atviras. Dabar taip, kalėdinių nykštukų. Tai bet mes pasirinkome tik tai, kas liečia dėl kalėdinių eglučių ir tų nykštukų ir tų dekoracijų tą pirkimus. Tai pasižiūrėjome, kad tam, kad pasipuošti, jie darė 5 tokius pirkimus. Juos tik tuos 5 pasiimėm ir pažiūrėjome, kaip čia viskas, kokios sumos išleistos, kokios buvo numatytos pirkimuose sumos. Mes jums tą parašėme toliau, koks tai pirkimas yra padarytas ir kas tas laimėjo tą pirkimą. Jo, žinot, viskas tvarkoja. Man kyla elementarus klausimas, kam reikėjo skaldyti, reiškia, į penkias atskiras pozicijas, būtų viskas susumavę, būtų gavęsi apie 30 tūkstančių, būtų tada viešas paskelbtas, būtų dalyvavę gal 3, 4, 10, aš nežinau, reiškia, įvairių. Reiškia, įmonių, kurios tokias paslaugas teikia ir galbūt būtų rezultatė pigiau, o dabar taip sakau, nugaunasi. 13, žino, kad vieni dalyvauja, ten jokingai, reiškia, 21 eurų sumažino, reiškia, ir ką, jie vieni ir laimėjo. Ten, sakysim, tie nykštukai irgi ten mažai ko sumažino. Tai čia iš tiesų, aš norėčiau klausti direktoriaus. Tai, kodėl jūs kaidį nežinau, direktorius gal žino. Jo, kodėl jūs taiko tokią formą, kuri leidžia, sakysim, tiem dalyvaujantiem labai mažai simboliškai sumažinus, reiškia, laimėti šitos konkursus. Čia reikia, kadangi seniūnija organizavo, reikėtų patikslinti, bet manau, kad galimas variantas toks, kad, sakysim, eglučių papuošimas siūlomas ten vienu, sakysim, nykštukai buvo pasirinkti, kažkas tai būtent tik tai tuos nykštukus daro, kitos ten įmonės gal ten, nu, kažkokius burbulus, gal dar kažką. Tai gerai, direktoriau, žiūrėkite. Tai jau tada turėtų.
Jo, neburkim. Tada, kadangi jūs tiksliai nežinote, tai prašymas yra, kada mes sekančiam ketvirtį, reiškia, ten toliau savo tos klausimus nagrinėsim, tai būkit geras iki to laiko, reiškia, pasižymėkit ir tiksliai tada pateiksit. Ar čia buvo galima iš vieno viską nupirkti, ar būtinai reikėjo iš kelių, nes čia šitą vietą truputį man tokia, nu, nelabai patinka. Tai dabar dėl kamerų, ar dėl šitų eglučių dar turim klausimų, ar ne? Čia šitose pirkimuose aš dar net ir pasitiksinu, sakau, gal aš tokiu video, čia į vieną buvo kreiptas, į vienas ir iš to vieną tiekėjo ir pirko. Galbūt, nežinau, galbūt, tai sakau. Taip, reikia... taip, čia nedidelės sumos, jie įsipareigojo, kad tos nykštukus pastatys, eglutę tą papuošo. Viskas tvarkoja, glūtė buvo graži, nykštukai gražus, bet va, ta forma pasirimta, jinai tokia miškūrybės. Nu, tada direktoriau dėl kamerų. Čia dabar kuriam laikotarpiu tie 520 tūkstančių? 429, jeigu aš gerai prisimenu, 499, 392. Jo, atsiprašau. 5 metams, ar ne? Taip. Čia dabar standartas, ne, aš jau dabar nepamenu, ten, kaip anksčiau, man atrodo, 10 metų kažkaip, tai lyg, tai man taip... Yra... Ne, čia dabar 5 metams šitas metam. Bet čia suprantu, kad buvo atviras konkursas. Čia... Taip, atviras konkursas per informacinę sistemą CPVI. Taip. Supratau. 7 dalyvavo, kurie konkursą dalyvavo. Jie, kaip padalyvavo, 7 pasidomėjo, o vieną telėje tada jau pildė dokumentus ir viską pateikė. Bet 7 buvo, kurie domėjosi viskuo, visais pateiktais dokumentais ir visom techniniam sąlygom viskuo. Didžiausia suma šitoje sumoje, aš jau sakiau, kad ten apie 40% sudaro šitos, nu tas, greičio matuoklis. Jis labai brangus. Aišku. Ar turite klausimų dėl kamerų? Nėra. Tai ačiū už informaciją tada. Tai ką paprašėm, tikiuosi. Gerai, kitą kartą padarysim truputėlį atsačiau. Gerai. Dabar sekantis klausimas dėl yra, reiškia, nuomos konkurso organizavimo, konkrečiai dėl, reiškia, tos parduotuvėlės, reiškia, parke mūsų. Miesto parke. Aš galiu pasakyti, kodėl aš siūlau pasvarstytą klausimą ir aš galvoju, kad šiandien mes tikrai negausim atsakymų, turės seniūnija, kadangi jinai buvo organizatorė, turėtų sekančią mūsų komiteto posėdį išsamei paaiškinti, direktoriau girdit. Ne? Tai iš ties mane pasiekė nusiskundimai. Pasiekė nusiskundimai kai kurių dalyvavusių, reiškia, šitam konkurse dalyvių, kur buvo, reiškia, sąlygose konkurso parašyta ir labai konkrečiai ir aiškiai. Aiškiai parašyta, kad tai yra prekyba. Prekyba maisto produktais, gėrimais nealkoholiniais, taip pat ten įvairiais, reiškia, visokia atributika ir ten turistiniam prekiam. Ta prasme, nu, viskas aišku. Tačiau iš ties paskiau mane informavo, nebuvo aš iš ties nuėjęs pasižiūrėti, bet informavo, kad ten yra teikiama ir viešo maitinimo paslaugos. Aš iš ties tikrai nieko prieš, nes mes, kada apie parką galvojom, tai mes ten ir buvom numatę, kad ten kavinukė turėtų iš tiesų būti, o ne parduotuvė. Tačiau, jo, iš ties, ką prasidėjai šis teikas, jeigu yra parašyta, kad prekyba maisto produktais ir nealkoholiniais gėrimais, tai viešasis maitinimas negali būti, kas išdavė leidimą. Reiškia, kad jie galėtų šitą paslaugą teikti. Aš suprantu, kad tai tikriausiai veterinarijos tarnyba, ar čia Kėdainių, ar čia Kauno, ar čia Jonavos, kam ten priskirta. Ir tai gaunasi, kad nesąžininga yra kitų dalyvavusių atžvilgių, nes seniūnija pagal sutartį turi ir stebėti, ir žiūrėti, kaip vykdomos sutarties sąlygos. Tai aš suprantu, kad jie nieko nežiūrėjo. Tai mano supratimu, čia turėtų turbūt ir mūsų kontrolės tarnyba ir direktorius su seniūnija ir sekančiam
mūsų komiteto posėdį išsamę informaciją raštiškai pateikti, kodėl taip yra ir kodėl taip įvyko iš tiesų. Adelė, taip, prašau. Aš norėčiau pritarti jum, kadangi žinau vieną konkretį firmą, kuri norėjo dalyvauti šitam ir nedalyvavo todėl, kad buvo pasakyta, kad nebus galima viešojo maitinimo, tik prekyba. Dėl vien to jinai ir nedalyvavo. Nes dar ir pasiklausė, taip toliau pasakė, jokių staliukų, jokių įsinešimų nebus negalima. Jo, tai iš ties nu, norėtume mes gauti išsamę informaciją, kodėl šitai buvo, kodėl tai viskas įvyko, nes iš ties, jeigu dabar yra pažeistos sąlygos, aš suprantu, kad konkursas įvyko ir yra neteisėta vykdoma veikla. Turbūt taip reikia suprasti. Ar turit kas nors dar kažką tai paklaus, pasakyti? Aš turbūtėlį, jeigu galima, gal dabar tegul tas skaninėje, gal vis tiek suteiksim visai pilną informaciją, nes jūs norite prisipažinti, kad dabar tas jau iki kažkur tai birželio mėnesio, iki kada birželio vyksta ta taryba, mes labai labai daug turim darbo ir tiesiog bijau, kad paskui nenukentėsi tos mūsų išvados, nes mes turim teikti išvadą, tą didžiąją išvadą teikti. Tai žinokit, dabar toks užėmimas ir toks sėmimas, kad per visas įsteigas dabar einam visur ir daug ko turim ką pamatyti ir daug ką randam aprašyti ir panašiai. Aš, žiūrėkit, kolegos, aš kaip galvoju, galbūt čia išties galim čia ir neprašyti mūsų kontrolės tarnybos, sakykim, tai ir administracija galėtų pateiktą informaciją ir seninėje, atvirai sakant, viskas elementaru, sąlygos buvo, paskelbta viešai buvo tie dalykai, dalyvavę, kurie buvo, ten, žinau, kad sakė, ten tas sąrašas nemažas buvo dalyvavusių, reiškia, ir kodėl tada be kito konkurso negalėjo jie teikti šitų paslaugų, tai čia turėtų mano galva būti skelbiamas naujas konkursas, parašyta aiškiai tiesiai šviesiai, kad tai yra ir viešasis maitinimas ir aš nematau jokių problemų, tai būtų tie patys laimė, jeigu ten laimė, nes jie tikrai suma tai didelė čia pasiplėjo, tai žiūrint iš finansinės pusės, bet dabar tai iš ties aš patau, kad tai pažeidimas. Rūnai, ką jūs pasakysite? Aš tikrai negaliu pasakyti, ar ten maitina, ar nemaitina, ar ten pardavinėja tik tai tos maisto produktus, nes tikrai, atvirai sakant, nebuvau nei karto net kavos atsigerti. Ne, tai yra pusryčiai, kaip gini. Ne, tai matot, maitinimas gaminant yra vienas dalykas ir jeigu ten, sakysim, vat, nusiperki supakuotą kažkokį Hesburgerį, hamburgerį ar dar kas nors kitas dalykas, tai čia nepatikrinus tikrai negalim pasakyti, ar čia yra pažeidimo ar nėra. Pagal sąlygas tai parašyta yra taip, reiškia pagrindinė paskirtis maisto, gėrimų, suvenyro, meno dirbinių ir kita mažmeninė prekyba, išskyrus nuo prekyba alkoholiniais gėrimais ir tabako gaminiais. Taip pat papildomai galima poilsio ir sporto reikmenų nuoma. Va taip. Parašyta pagal tai kava, nu, aš tai tikrai pirkausi ir buvau, ten kavos nusipirkimas, kaip ir minėjau. Aš tai sakau, turbūt kava tai galima. Ne, tai bet kokia atveju maisto ir veterinarijos tarnyba čia turi. Nes kava yra, aš tikrina, kad geriau ten kava. Tikrai paklausimai, gal ir buvo patikrinti. Ragaičiai kažkokie, dar kas. Žiūrėkit, aš žinau, kad veterinarijos tarnyba po rimtų spaudimų iš tam tikrų asabų, reiškia, sutiko, iš pradžių jie nesutiko šito reiškia, viešojo maitinimo, reiškia, duoti, reiškia, leidimo. Bet paskui buvo spaudimas rimtas ir nu, net laikė valdininkai, aš taip suprantu šitoj vietoje ir čia išties nu, negražus yra toks dalykas. Tai ta prasme, o ten bent jau mane yra pasiekusi informacija, kad ir Benedikto tos kiaušinius ten keptų. Jo, tai ta prasme, gamyba, tai viskas sakau. Čia viskas normalu, čia jokio blogo nebūtų, jeigu nebūtų suveltas konkurso šitos sąlygos. Kodėl jos tai buvo suveltos, tai man pačiam neaišku, tai reikia ir išsiaiškinti. Tai mes šiandien negalime kažką tai sakyti ant veterinarinės tarnybos. Pažeidžiama buvo konkurso sąlygos. Negalėjo, žmonės kiti nedalyvavo dėl vien to, kad žinojo, kad negalima bus maitinti.
Kaip ir pirmininkas paminėjo, tada turime gauti atsakymus kitam susirinkimui ir priimsime sprendimus. Taip, o jeigu dar trūks informacijos, nu čia mes niekur neskubam. Mes mokam iš lėto savo ramiai, bet kryptingai dirbti. Aš galvoju, kad tikrai turi būti pateikti atsakymai. Ar ten reikės veterinarijos tarnybą dar pajungti, ar nereikės, gal ir nereikės visiškai, gal ir taip būtų, gal užteks, sakysim, administracijos linijos ten paaiškinimo, kas kur ką. Tai sutarėm tada sekančiam komiteto posėdį, mes tada pabandom tuos pirminius, reiškia, tokius atsakymus gauti iš administracijos, direktorius girdi ir perduos seniūnų ir iš seniūnijos, kaip čia viskas įvyko. Ar tinka toks siūlymas? Karūnai ir ne tau. Mes užklausimą duosim. Gerai, tvarkoj, tai ačiū. Nu ir paskutinis klausimas dėl gėlynų apželdinimo. Tai iš ties aš pradžiai norėčiau tokią kaip įžangą padaryti ir papriekaištaut direktoriui administracijos, nes mes, kada turbūt gerai paminat, kada praeitais metais mes šitą klausimą nagrinėjom, tai įpareigojom direktorių administraciją, reiškia, seniūniją, kad jie mus informuotų apie tai, ar jau vyksta konkursai, kokios sąlygos yra paruoštos, paskelbtos, ta prasme, viešai. Čia bandė Rūnas aiškinti per kažkurį tai komitetą, kad čia, reiškia, nėra, negalima čia viešinti, jeigu yra skelbimas. Prieš paskelbent negalima. Ne, tai taip, bet tai mes ir neprašom prieš paskelbent. Paskelbėti ir iš karto jūs turėjot mus informuoti, mes juk nesekam. Nu, ne mūsų darbas sek dabar visus tos konkursus, ar vykdot, ar nevykdot. Plius, kad rugsėjo mėnesį ir gruodžio mėnesį praeitų metų netgi dvi papildomos sutartys buvo dėl apželdinimo, reiškia, padarytos, kur mes irgi nieko nežinom, aš tik tai va dabar gavau tą informaciją, reiškia, kad reiškia, buvo tos dvi sutartys, irgi niekas nepateikė. Toliau jau kalbam apie 22 metus, tai kiek bent aš žinau, tai buvo vienas konkursas paskelbtas, bet ten kažkaip tai kažkas neįvyko ten, reiškia, tai po to buvo antras konkursas paskelbtas ir kovo trečią jos vienių gėlės laimėjo tą konkursą. Vėl mes nieko nežinom, tai gal Arūnai jūs paaiškinkite, tai jeigu komitetas įpareigojo jūs, o jūs atitinkamai gal ne pats, bet turėjote įpareigot darbuotoją, kuris visą tą informaciją teiktų mums, nes mes pasakėme, mes domėsimės ir iš tiesų mes domėsimės, kaip čia viskas vyksta. Bet jeigu mes gausim informaciją po 3 mėnesių, po 2 ar po 4, tai aišku, tai čia yra negerai, tai turėtumėt pasakyti, kodėl taip įvyko. Kadangi jūsų planuose buvo šitas punktas gėlynų įrengimo ir priežiūros konkurso numatytas antram ketvirčiui, tai mes ir ruošiamės pateikti. Dabar vat, į šią dieną jūs įtraukėt, mes pateikėm informaciją šiandien. Rūnai, nu ne ta, kad vieša informacija, ta, kuri yra skelbiama, tai jinai yra skelbiama, ar ten tikrai mes buvom kažkur įsipareigoję, kad dar prieš kažką tai tokį jums pateiksim. Įvyksta konkursas, mes pateikėm informaciją, jeigu ten kyla kažkokiu abejonių, Zita tikrina, tai... Adėlė, nu, patvirtinkit, kad aš neišsigalvoju, kad buvo taip sakyta ir buvo įpareigota, kad turi teikti iš karto. O čia kas antram ketvirtį, tai ten jau bus daroma gili analizė, bet ta prasme mes medžiagą visą turim gauti, mes turim pasižiūrėti, kas čia vyksta, kas čia darosi, ta prasme tai... Taip, mes medžiagą turim ir turi būti, aš nežinau, mes turime matyti detalę informaciją, kokios gėlės bus perkamas kada, nes aišku, mums kažkam tai atrodo, kad Kėdainiai skendi gėlėse, tai anaip tol, mes skendime gėlėse tik tai nuo birželio kokio mėnesio. Ir birželio mėnesį jau viduryje būna gėlės atpigusios, sakysim. O ir turi būti numatyta laikas, kada perkamos, kokias rūšies, kokias kainos, detalizacija. O ne taip, kad kokias kaip pernai, kokias norėjo, tokias gėlės ir sodino nebuvo. Tai sakant, jokių rūšių nurodyta nieko. Tai yra kažkaip tai nu, nesažininga. Ar aš galiu dar? Gerai, Arūnai, prašom. Mes ir raštą jums rašėm po praeito ar už praeito, dabar galvoju posėdžio, kur kilo, vis tik tai viešųjų pirkimų procedūras reglamentuoja viešųjų pirkimų įstatymas ir kiti teisės aktai. Ir ten labai aiškiai nustatyta yra viešųjų pirkimų organizavimo tvarka ir kas už tai atsakingas. Na, su tikrai didžiausia pagarba, na,
yra nustatytos tvarkos, įstatyminės nuostatos, kas turi vykdyti pirkimus. Po pirkimų viskas tvarkoja, mes jums pateikiam visą informaciją. Pirkimų procedūros metu, na, sutikit, na, negalime teikti tos informacijos, nes ten gali būti ir mūsų atsakingai specialistai pasirašo atitinkamas deklaracijas, kuris įpareigoja nei informacijos neteikti, nieko. Mes tikrai laikomės teisės aktų reikalavimų ir tik po to jau galim teikti kažkokias ataskaitas, dar kažką. Arūnai, nu tai, nu, tai, kad matai, tu pats kalbi, pats savo prieštarauji, tai kaip tada įvyko, kad viena sutartis pasirašyta praeitų metų rugsėjo, dabar greitai neatsidarau, rugsėjo ten kažkuria tai diena, kita sutartis papildoma gruodžio pasirašyta 29 dieną. Taip, čia skirtingiam darbam. Čia visai ne šita sutartis, ne, nu, ta didžioji, vadinkim, ar kaip, tai susijęs su gėlyno želdinimu, ten, reiškia, daugiamečių gėlių pirkimas, sodinimas ir taip toliau. Tai dabar aš nesuprantu, tai ką, jums čia reikia viskas surašyti. Jeigu mes sakėm, mes domimės ir domėsimės, reiškia, apželdinimo klausimais, tai visi klausimai susijęs su apželdinimu, netgi jeigu sutartis pasirašyta dėl kažkokių lovelių ar dar kažko, tai mes turim jau gauti. Tai kaip, kodėl mes negavom nuo rugsėjo mėnesio, nuo gruodžio pabaigos nieko, ir dabar jau kovo 3 pasirašyta paskutinė šita sutartis, tai jau ačiū Dievui, praėjo beveik mėnesis irgi mes, jeigu būčiau aš nepasidomėjęs ir nepaprašęs, reiškia, rastas sutartį, tai aš nieko nežinočiau, dėl irgi. Kadangi buvo antram ketvirtį numatyta ir mes ruošiamės antram ketvirčiui, nu, supraskim tą dalyką, na, teikiamės jums tą informaciją, kuri buvo jūsų sprendimais nurodyta. Aš noriu paklausti jūsų. Ir kurioje aš čia toj vietoje tikrai nematau, kur čia yra mūsų pažeidimas. Dabar žiūrėkite, jeigu jūs sakote antram ketvirčiui, o jeigu pernai buvo tos papildomos sutartys, aš galvoju, kad pernai buvo papildomos, todėl kad mes kiekvienais metais pirmos kolekcijų gėlių nematome. Jau šiuo momentu turėtų žydėti arba krokai, arba našlaitės, tai taip toliau. Gal jūs tenai užpirkot pavasariniai kolekcijai, kuri dar nesimato? Ne. Tai vat viena iš tų sutarčių, kurios buvo vyko pernai ir buvo sodinta iš rudens narcizai, kuriuos vat, jeigu dabar priešai savivaldybę pravažiuotumėt, jau jie dyksta ir nežinau, po kiek ten po savaitės ar po kiek jau tikriausiai pradės žydėti, nes jau jos jie sudygė. Tai vat vienas pirkimas ir buvo tų žeminių gėlių pirkimas, tai kurios pradėtų žydėti iš pat ankstyvo pavasario. Jo, gerai, supratau. Gerai. Taip, kolegos, man Laura pasakė, kad su Zoom'u kokios problemos gali greitai atsijungti. Reiškia, tai mes bet kurio variantų šiandien to klausimą.